Varsą. Triukas prilyginamas beje prie mirtinų triukų, nes nukristi nuo tokio aukščio be jokios abejonės yra labai pavojinga. Tam reikia technikos ir stipraus fizinio pasirengimo. Ir gerbiamas Sergejus dar ruošiasi, o dabar Vytautai trumpai, kas čia per triukas, į ką čia reiktų atkreipti dėmesio, kuo jis pavojingas. Tarsi apačioje, na, minkštas nusileidimo takas ir nieko čia baisaus, svarbiausia tik tai pataikyti. Jeigu prieš tai nebuvai balia, tai įmanoma. Sergejai, tik atok, kas atok už katok, patymi rūkiai, skažiš su tik atok. Ano žodžiu, tai gėlį katok. Baigs grėžtum, ačiū minutiškų, vieną minutėlę tylos, kad jisai galėtų susikaupti. Ar minutų mačianį, kad tavo šlabonimo apsabratysis, nusilėmė į dalyką. Na, klausykit, prieš triuką sakyt, pagerbkim tylos minutę, tai gal kažkaip keistai skamba. Bet kokiu atveju, iš tikrųjų, nutylam ir sėkmės jums. Sergej Nefiodov. Jūsų aplausmentai, tai pasirodo nereikia tylos, reikia palaikymo. Sergej Nefiodov.